Seimo parodų galerijoje Seimo pirmininko pavaduotojas Algirdas Sysas atvėrė dailininkės Ritos Krupavičiūtės tapybos parodą Skirtingi gyvenimai. Socialdemokratų frakcijos narys parodos atidarime pabrėžė, jog visa dailininkės kūryba yra padalinta į du laikotarpius – iki sūnaus gimimo ir praėjus 20 metų. Žmoguje būna pašaukimas, kuris vis tiek, ką bedarytum, kviečia užsimti to, kas labiausia prie širdies. Dalį gyvenimo tapė, liejo akvarelės, padarė pertrauką ir vėl atėjo toks laikotarpis, kad polinkis piešti, paėmė viršų ir pradėjo įsitraukė dažus, įsitraukė drobės. Ir mes šiandien galim pasigrožėti jos peizažais. Dailininkė įsitikinusi, kad gyvenimas yra nepaprastai gražus ir stengiasi tai priminti skubančiam gyventi praeiviui, staptelėjusiam prie jos paveikslų, kuriuose daug šviesos, erdvės ir sodrių spalvų. Turiu prisipažinti, kad 20 metų mane graužė sąžinė. Kodėl netapai? Kodėl netapai? Nes spalvos raiška man yra labai svarbu. Tai yra tiesiog varikliukas, kuris suteikia nuotaiką, estetiką. Bet savo paveiksluose šiandien noriu išreikšti daug daugiau. Kadangi visuomenė yra labai daug pesimizmo, negatyvaus požiūrio, aš kaip tik noriu būti tokia ir esu nestandartinio, sakykime, požiūrio dailininkė, kuri noriu skiepyti ir skleistis žmonėms optimizmą, gėrį, džiaugsmą, kad žmogus sustojęs prie paveikslo įsikrautų gerosios energijos, kuria beje aš įkraunu paveikslą. Manau, kad kiekvienas žiūrovas staptelėjęs, beskubėdamas šiame gyvenime, atras dalelę savęs, atras dalelę savo gyvenimo, savo įvykio, savo nuotaikos ar malonių prisiminimų. Pas ponia Rita ypač daug tokių ryškių, džiugių spalvų. Ji yra optimistė ir man tai labai imponuoja. Todėl kviečiu progai pasitaikius užsukti į Seimą, į jos trečiosius rūmus ir antrame aukšte pamatysit gražių dailės kūrinių.